diena visiems. Lietuvoje, kaip ir daugelyje kitų šalių, vyksta ir sėkmingai plečiasi džiazo festivalį. Studijų mugė iš esmės taip pat gali būti savotiškų džiazo festivalių. Laisvę pasirinkti, improvizuoti. Juk svarbiausia džiazo savybė ir yra improvizacija. Įdomu, kad džiaze dažnai improvizuoja ne vienas ar du solistai, bet dauguma ar net visi ansamblio dalyviai. Šiandien mes, Vilniaus universiteto Šiaulių akademijos STEAM centro komanda, Aidas, Irma, Diana, Giedrius, Ilona ir Giedrius, visi kartu kviečiame jūs padžiazuoti moksliniai šviesos labirintais. Dažniausiai šviesa laikoma savaime suprantamų dalykų. Tačiau atėjus nakčiai, pabandykite skaityti knygą namuose išjungę šviesą. Tiesą sakant, pabandykite tiesiog ką nors padaryti išjungę šviesą. Per kelias sekundes suprasite, kad šviesa yra vienas iš pagrindinių dalykų jūsų gyvenime. Kartu su oru, vandeniu, maistu ir šiluma. Šiandien džiazuosime tokiais su šviesa susijusiais aspektais. Klaidžiosime šviesos atradimų keliais. Aptarsime šviesos svarbą augalams. Ne tik augalams, bet ir vabzdžiams, dumbliams ir kitiems organizmams. Kalbėsime apie žmogaus ir gyvūnų reakciją. Bei šviesos technologijas. Nepamiršime šviesos dizaino ir šviesos taršos. Dar antikinės Graikijos mąstytojai Aristotelis, Platonas ir Euklidas pirmieji suformulavo pagrindinius šviesos sklidimo ir atspindžio dėsnius. 1590 metais Jansenas sukonstravo pirmąjį dviejų lęšių mikroskopą, o Galileo Galilėjus 1609 metais išrado teleskopą. Šviesos sklidimo skaidrė aplinka ir atspindžio nuo įvairių paviršių bei lūžio pereinant dviejų medžiagų ribą dėsnių suformulavo Snellius ir Descartes. 1660 metais Izaokas Newtonas atrado ir tyrinėjo šviesos dispersiją. Jis įrodė, kad balto švieso sudaro spektras. Šis mokslininkas išplėtojo korpuskulinės šviesos prigimties teorijos sampratą, teigdamas, kad šviesa yra dalelės. Huygensas padėjo pagrindus banginės šviesos prigimties sampratai. Tik vėlesni Jungo ir Frenelio darbai argumentuotai pagrindė banginę šviesos prigimtį ir tapo lygiaverčiai korpuskulinės šviesos prigimties teorijai. Remdamasis Faradėjaus atradimais, Maxwellas padarė išvadą, kad šviesa tai neskersinės bangos sklindančios tamprioje aplinkoje, o elektromagnetinės bangos, kurios yra suprantamos kaip du erdvėje sklindantis kintamieji laukai – elektrinis ir magnetinis statmeni vienas kitam. Vokiečių fizikas Plankas spėjo, kad atomai ir molekulės spinduliuoja ir sugeria šviesą tam tikromis porcijomis – kvantais, kurie buvo pavadinti fotonais. Albertas Einšteinas šviesos kvantams suteikė impulsą ir masę, šviesai gražindamos korpuskulinės prigimties įvaizdį. Šie atradimai padėjo suprasti anksčiau nepaaiškinamus šviesos reiškinius. Ir 20-ajame amžiuje korpuskulinė ir banginė šviesos prigimtis buvo sujungta į vientisą teoriją. Pagal Einšteiną šviesa yra spinduliuojama ir sugeriama kaip srautas dalelių, kurių energija priklauso nuo šviesos dažnio. Elektromagnetinės spinduliuotės visų bangos ilgių dažnių visuma sudaro šį elektromagnetinių bangų spektrą. Saulė skleidžia šį spektrą nuo radio bangų iki gamą kvantų. Apie pusę iš Saulės sklindančios elektromagnetinės energijos yra regimoji šviesa. Kita pusė – akiai nematoma. Regimosios šviesos sritis apima bangų ilgis nuo 400 iki 780 nanometrų. Taigi, šviesa yra elektromagnetinė spinduliuotė, kurią jaučia žmogaus akis ir kurią pagrįstas mūsų vaizdinis visatos suvokimas. Pagrindinius reiškinius apie šviesą mokotės dar mokykloje. Tai yra dispersija, difrakcija, interferencija, fotoefektą bei poliarizacija.
Mokykloje taip pat mokytės apie elektros grandines ir žinote, jau norint įžiebti elektros lemputę, būtina ją sujungti uždaroje grandinėje. O ar galėtume priversti lemputę šviesti, ją laikant rankoje ir nejungus į grandinę? Pabandykime. Mums reikės elektromagnetinių bangų generatoriaus ir lempučių. Plazmos lempa yra stiklinis rutulys, kurio vidus yra užpildytas inertinėmis dujomis. Plazmos rutulio viduje yra Teslos transformatorius. Jis generuoja aukšto dažnio elektromagnetinės bangas, kurios jonizuoja inertinės dujas, dėl to matome plazmos gijas. Fluorescencinė lemputė, panašiai kaip plazmos rutulys, irgi yra užpildytas dujomis, gyvsidabrio garais. Kai šiais garais teka elektros srovė, gyvsidabrio atomai yra sužadinami ir spinduliuoja ultravioletinę šviesą. Fluorescencinės lemputės vidus yra padengtas fluorescuojančia medžiaga, fosforo mišiniu. Ši danga sugeria ultravioletinę šviesą ir išspinduliuoja regimąją baltą šviesą. Kai priartiname fluorescencinę lemputę prie elektromagnetinių bangų šaltinio, bangų energijos užtenka, jog būtų sužadinami gyvsidabrio atomai fluorescencinės lemputės viduje ir lemputė ima švytėti. O kas atsitiks, jei prie plazmos lempos priartinsime kaitrinę lemputę? Kaitrinė lemputė nešviečia, nes jos veikimo principas yra kitoks, grįstas siūlelio įkaitimu. Kaitrinės lemputės efektyvumas yra mažesnis už fluorescencinių lempų, nes didžioji dalis elektros energijos yra paverčiama šiluma, o ne šviesa. Ar nuo šviesos energijos priklauso gyvybė Žemėje? Taip, gyvybė Žemėje labai priklauso nuo saulės šviesos energijos. Šviesą absorbuoja augalai, dumbliai, tam tikros bakterijos ir verčia ją į cheminę ryšio energiją. Taigi, mes kalbame apie fotosintezę. Mokykloje jūs mokėtės, kad fotosintezė tai procesas, kurio metu augalai naudodami saulės energiją iš neorganinių medžiagų gamina angliavandenius, bei kaip šalutinį produktą išskiria deguonį. Nukeliaukime į lapo vidų ir trumpai žvilgtelkime į ląstelėje vykstančius procesus. Energijos virsmai vyksta apgubtuose membranų chloroplastuose, juose yra stroma, tilakoidai. Tilakoidų membranose yra svarbios fotosintezei fermentinės sistemos, juose kaupiami chlorofilai. Saulės šviesos energija chlorofilo molekulės sužadina, dėl to jie netenka elektronų. Prarastus elektronus chlorofilas susigražina iš vandens molekulės. Jis kyla, pasigamina deguonis, kuris pro augalo žioteles iškeliauja į aplinką. Stromoje vyksta anglies dioksido redukcija. Procesas vadinamas Kalvino ciklu ir jam vykti šviesa nebūtina. Fotosintezė sudėtingas procesas. Jei vykti reikia molekulių, kurių sudėtyje dar yra azoto ir fosforo. Nuoseklių ciklų vykstančių reakcijų metu susidaro daug energijos turinčios medžiagos – angliavandeniai. Fotosintezė viena iš svarbiausių cheminių reakcijų planetoje. Jos dėka fotosintetinantis organizmai pasigamina savo maisto ir iš aplinkos asimiliuoja anglies dioksidą. NASA vizualizacijoje galime stebėti, kaip nuo rudens iki ankstyvo pavasario atmosferoje virš šiaurės pusrutulio didėja anglios dioksido kiekis. Tačiau pavasario ir vasaros mėnesiais augalai intensyviai sugeria anglies dioksidą. Pasikeitimas iš raudonos į mėlyną spalvą rodo, kaip reikšmingai sumažėja jo kiekis atmosferoje. Per metus augalai biomase paverčia daugiau nei 100 milijonų tonų anglies. Vandenynuose apie 25% anglies dioksido fiksuoja fitoplanktonas. Jo dėka pagaminama apie 70% viso pasaulio deguonies. O kokią šviesą sugeria chlorofilai ir kiti fotosintezėje dalyvaujantys pigmentai? Atlikime eksperimentą ir sužinokime tai. Paruošiame spygliuočių augalų ekstraktą. Susmulkiname, dedame priedų, pilame acetono, sutriname, sumaišome ir paliekame nuskaidrinimui. Skaidrų ekstrakto sluoksnį perkeliame į petri lėkštelę, išgariname acetonu, pigmento mišinį ištirpiname heksane bei surenkame į buteliuką. Naudodamiesi chromatografinę kolonėlę tirpiklių mišiniais ir žinodami pigmentų cheminės savybės,
išskirstome pigmentų mišinį į atskiras frakcijas. Taigi, gavome. Pigmentas chlorofilas yra melsvai žalios spalvos. Jis pats svarbiausias, nes be jo nevyksta fotosintezė. Chlorofilas B yra gelsvai žalias, karotinoidai gelsvai oranžinės spalvos, feofitinai turi pilką atspalvį. Dabar sužinokime, kokią šviesos spektro dalį sugeria šie pigmentai. Pilame pigmentų ekstraktą į kiuvetę ir spektrofotometru išmatuojame šviesos sugerį. Matome, kad chlorofilai intensyviai sugeria violetinės ir mėlynos šviesos spinduliuotę bei raudonos šviesos spinduliuotę, o kitų beveik nesugeria. Kadangi chlorofilų A ir B struktūros šiek tiek skiriasi, jų sugerties spektrai nesutampa. Fotosintezės procese netiesiogiai dalyvauja ir kiti pigmentai. Karotenoidai, feofitinai, jie absorbuoja violetinės, mėlynos, žalios šviesos spinduliuotę. Chlorofilai žalios spalvos spinduliuotės nesugeria, o ją atspindi. Todėl augalus mes matome žalios spalvos. Įdomu, ar augalai gali keliauti į ten, kur saulės šviesos yra daugiau? Žinoma, augalai ar jų dalis krypsta link ten, iš kur sklinda šviesa. Augalo dalių judėjimas į šviesą yra vadinamas fototropizmu. O kaip į šviesą reaguoja kiti organizmai? Reiškinys, kai organizmai juda šviesos sukelto dirginimo, yra vadinamas fototaksiu. Fototaksis gali būti teigiamas, kai organizmai juda šviesos link, ir neigiamas, kai organizmai traukiasi nuo šviesos. Gyvūnų karalystėje fototaksio reiškinį galima labai lengvai pastebėti. Visi ko gero esame matę, kaip vasaros metu naktiniai vabzdžiai skrenda šviečiančios lempos link. Kodėl jie tai daro? Šitas reiškinys aiškinamas kaip naktinių vabzdžių judėjimas natūralaus šviesos šaltinio mėnulio kryptimi. Manoma, kad jiems tai gali būti kaip navigacijos šaltinis arba bandymas išvengti plėšrūnų. Tačiau tai nėra vien naktinių vabzdžių savybė. Juk daugybė vabzdžių yra aktyvus dienos metu. Evoliucija dar neišmokė jų atskirti, kur yra natūrali šviesa, o kur dirbtinė. Šviečianti lampa tiesiog jos daro aktyviais. Juk ne taip senai su dirbtinė šviesa vabzdžiai gamtoje dar nebuvo susidūrę. Tipiškas neigiamas takso pavyzdys vabzdžiams gali būti tarakonų slėpynės įjungus šviesą. Šviesa jiems reiškia pavojų, nes yra matomoje vietoje, kur jos gali užpulti plėšrūnai. Bet grįžkime prie fotosintezės. Dar viena eukariotinių organizmų grupė, kuri gali tai daryti, yra vadinami dumbliai. Kai kurie iš šių organizmų yra vienalašiai, tačiau skirtingai nei augalai, jie gali judėti žiuželio pagalba ir reaguoti į šviesą kitaip. Dumblių gebančių judėti žiuželio pagalba gamtoje sutinkama visa gausybė. Vieni turi vieną žiuželį, kiti du. Yra ir tokių, kurie turi daugybę blakstienėlių, kurių pagalba juda link šviesos. Teigiamą fototakso reiškinį galime nesudėtingai pastebėti, pasitelkiant chlamidobonas genties vienalašius dumblius. Jie turi du žiuželius, kurių pagalba gali judėti vandenyje. Turint taškinį šviesos šaltinį, galime stebėti, kad jau po 15-20 minučių dumbliai koncentruojasi ten, kur šviesos yra daugiau. Visiems jiems būdingas specifinis pigmentas jautrus šviesai. Būtent jo pagalba šie vienalašiai jaučia, kur yra šviesu, reiškia galima efektyviai vykdyti fotosintezę ir taip pasigaminti maisto medžiagų, arba kaip tik atsitraukti nuo šviesos. Bet palaukite, kaip tai atsitraukti nuo šviesos? Kam to reikia? Juk šviesa tai energijos šaltinis. Pasirodo, gali būti ir taip. Evoliucijos dėka atsiradęs šviesai jautrus pigmentas leido dumblėms išvengti intensyvios saulės šviesos, konkrečiai pražutingų ultravioletinių spindulių. Taigi jie galėjo plaukti tokį gylį, kuriame šviesos intensyvumas buvo optimalus. Kitaip tariant, atsiradę šviesai jautrus pigmentai leido šiems organizmams geriau prisitaikyti prie aplinkos. Gal tai buvo akies evoliucijos pradžia, o ką mes žinome apie akis? Šiandien 96% gyvenančių gyvūnų rūšių turi akis. Pirmieji vienalašiai organizmai
tokie kaip augliena, kūno paviršiuje turėjo šviesai jautrių ląstelių, dėl kurių galėjo jausti šviesą tamsoje. Tačiau krypties, iš kur jis sklinda, nustatyti negalėjo. Vykstant evoliucijai, šviesai jautrios ląstelės pakito taip, kad saugdamos suformavo į dubiną. Į jį skirtingų kampų krimtanti šviesa dirgina kai kuriuos fotoreceptorius. Tokiomis ląstelėmis apsiginklavę organizmai galėjo justi šviesą ir netgi nustatyti, iš kurios pusės jis sklinda. Prie tokių organizmų priskiriama planarija. Gyvūnų matomas pasaulis kitoks negu mūsų. Mes negalime teikti, kad jie mato blogiau ar geriau. Tiesiog aplinką jie regi taip, kaip reikia jiems. Pavyzdžiui, krevetės maldininkės turi sudėtingiausią mokslininkam žinomą regos sistemą iš visų gyvūnų. Šie jūros gyventojai gali matyti 12 spalvų ir atskirti skirtingas šviesos formas – poliarizuotą, infraraudonąją ir ultravioletinę. Bitė turi ypatingą regėjimą. Ji turi net 5 akis, šonuose 2 didelės sudėtinės akis ir galvos priešakyje arba viršugalvėje 3 mažas, paprastas akis. Sudėtinės akis yra sudėtos iš daugelio mažų akelių. Jų skaičius gali siekti nuo 6000 iki 26000. Spėjama, kad kiekviena akelė duoda tik daikto dalies vaizdą. Šiomis akimis bitė gali matyti tik tai šviesoje ir jomis jie naudojasi tik išskridusi į lauką. Sudėtinėmis akimis aiškiau matomi tik tolimi daiktai. O paprastosiomis akimis bitė aiškiai mato tik artimiausius daiktus. Žiūrėdama visomis 5 akimis kartu, bitė gauna supratimą apie daikto atstumą. Bitės, kitaip negu žmonės, mato vaizdą tiesioginėje padėtyje, kaip jis yra, o ne aferstą. Tyrimai parodė, kad bitė atskiria 6 spalvas. Ir mato žmogui nematomą ultravioletinę spalvą. Katės akis yra pakankamai didelės palyginus su jos kūnu. Kaip ir žmogaus, katės regėjimas yra binokulinis, nors ir netoks tobulas. Tai reiškia, kad katės, taip pat kaip ir žmonės, mato trimatę erdvę. Tai labai svarbu atstumo įvertinimui. Lyginant su žmogumi, katės daug geriau mato naktį, bet prasčiau dieną. Katės vizdys gali keisti formą. Esant ryškiam apšvietimui, jis ne apvalus, o vertikaliai pailgas. Šitaip reguliuodama vyzdžio dydį, katė gali pakeisti tinklainės apšvietą net 100 kartų. Manoma, kad katės skiria pagrindines spalvas. Tačiau jų matomos spalvos yra šiek tiek susiliejančios. Katės mato purpurinius, žydrus, žalius ir geltonus atspalvius. Kaip dauguma gyvūnų, taip ir žmogus orientuojasi aplinkoje, suvokia pasaulį akimis. Per regą žmogus gauna beveik 90% informacijos apie aplinką. Akis yra gana mažas, bet labai sudėtingas organas, kuriuo žmogus sugeba analizuoti elektromagnetinės maždaug nuo 400 iki 700 nanometro ilgio bangas. Kasdieniniame gyvenime prie šviesos esame taip pripratę, kad į ją nekreipiame dėmesio. Eilinis žmogus apie šviesą susimasto ne daugiau kaip žuvis apie vandenį. Spalva juntama, kai regos analizatorių dirgina matomos spektro dalies tam tikro ilgio elektromagnetiniai virpesiai. Spalva yra tik pojūtis, ji nėra medžiagos savybė. Aplinkinis pasaulis yra bespalvis. Jį sudaro spalvų neturinti materija ir energija, bet jis gali sugerti elektromagnetines bangas. Šviesai patekus ant bet kokio kūno, dalis jos sugeriama, dalis atspindima. Mūsų tinklainėje yra fotoreceptorių, šviesai jautrių nervinių ląstelių, stiebelių ir kūgelių,
kūgeliai yra jautrus spalvom. Jiems sudirginti būtinas intensyvus šviesos srautas, todėl spalvotą vaizdą matome tik tinkamoje šviesoje. Stiebelius dirgina net ir blausi šviesa, todėl gebame orientuotis prieblandoje. Stiebeliai nejautrus spalvom, todėl esant silpnam apšvietimui matome tik nespalvotą vaizdą. Žmogus mato tik tris pagrindinės spalvas – raudoną, mėlyną ir žalią. Visos kitos matomos spalvos – tai šių spalvų deriniai. Tyrimai rodo, kad moteris gali atpažinti daugiau atspalvių nei vyrai. Pastebėta, kad vyram ypač sunku išskirti žalių, mėlynų ir geltonų atspalvių skirtumus. Be to, konkrečios spalvos gali atrodyti stipresnės arba silpnesnės, priklausomai nuo to, kas į jas žiūri. Pavyzdžiui, oranžinė spalva vyro akise atrodo raudonesnė. Moterims geltonai žali objektai atrodo žalesni. Spalvinį regėjimą lemia normalus tinklainės kolbelių ir jų pigmentų funkcionavimas. Jeigu neveikia nors vienas kolbelių tipas, spalvos suvokimas sutrinka. Nesant ilgų bangų pigmento kolbelėse, esti aklumas raudonai spalvai ir tai vadinama protanopija. Nesant vidutinių bangų pigmento, neskiriama žalia spalva ir tai vadinama deuteranopija. Trūkstant trumpų bangų pigmento, nustatomas aklumas mėlynai ir violetiniai spalvai. Tai vadinama tritanopija. Visiškai neskiria spalvų monochromatai, kurie neturi visų trijų pigmentų tipų. Išsiaiškiname, kaip žmogus mato šviesą ir spalvas. Tačiau ar žinote, kaip šviesa ir spalvos yra sukuriamos telefonų ir kompiuterių ekranuose? Ekranuose vaizdai yra atkartojami naudojant pikselį, kurie iš esmės yra maži šviesos kvadratėliai, keičiantys spalvą. Kompiuterio ekranai yra sudaryti iš tūkstančių ar net milijonų pikselių. Pikselis yra dviejų angliškų žodžių paveikslo elementas trumpinys. Ekranuose gaunamos spalvos naudoja šviesos spalvų maišymo savybę. Kiekvieną pikselį apibūdina trys spalvos – tai raudona, žalia ir mėlyna. Keičiant jų intensyvumą nuo 0 iki 255 gaunama kita spalva. Nors ekranuose dažnai matome geltoną, purpurinį ar žydrą spalvą, iš tiesų telefonų, kompiuterių ir kitų įrenginių ekranai šiomis spalvomis nešviečia. Tam, kad ekrane matytumėm geltoną, vienodu intensyvumu įsijungia raudoni ir žali su pikseliai. Baltą spalvą gauname įjungę visus tris – raudoną, žalę ir mėlyną su pikselius, o juodą išjungia visus tris. Išsiaiškinome, kaip atkuriamos spalvos, bet kaip ekranai šviečia šiomis spalvomis. LED yra viena populiariausia technologija telefonų, televizorių, monitorių ekranuose. Viena iš naujausių technologijų naudojama ekranuose yra OLED. Šie diodai yra nepaprastai maži. Jie turi daug pranašumų lyginant su kitomis ekranų šviesos technologijomis. Mažas dydis reiškia, jog galima sukurti didelės raiškos ir itin plonus, lankstomus ar net permatomus ekranus, kurie pasižymi puikia vaizdo kokybė. Šviesą galime panaudoti informacijai perduoti ne tik per įrenginių ekranus, bet ir per nepaprastai didelius atstumus panaudojant šviesolaidį. Optinė skaidula – tai iš itin skaidrios medžiagos pagamintas laidas, kuriuo perduodam šviesos impulsai. Šiuo metu 85% visų telekomunikacinių signalų perduodami optinėmis skaidulomis. Optiniai kabeliai naudojami tarpkontinentiniai telekomunikacijai. Jie yra tiesiami jūros ir vandenynų dugnu tūkstančius kilometrų. Tam, kad kokybiškai ir greitai šviesolaidžių keliautų duomenys, neišsiversime be lazerio. O kas yra lazeris? Lazeris – įrenginys spinduliuojantis koherentišką šviesą. Paprastai lygiai grečiu srautu lazeris skleidžia monochromatinę šviesą. Pavadinimas lazeris yra angliškos frazės šviesos stiprinimas priverstiniu spinduliavimu trumpinys. Lazeriai naudojami optinių diskų skaitytuvuose, lazeriniuose spausdintuvuose,
brūkšninių kodų skaitytuvuose, grožio procedūroms, graviravimui, medžiagų pjaustymui, medicinoje, 3D skenavimui. Lietuvos lazerių pramonė užima daugiau nei 50% pasaulinės mokslinės ultratrumpųjų bangų impulsų lazerių rinkos. O su Lietuvoje sukurtais lazeriais galima susidurti beveik bet kurioje įmonėje ar įstaigoje pasaulyje. 80% lazerių produkcijos yra eksportuojama į tarptautinę rinką, o metinė apyvarta siekia net 20 milijonų eurų. Lietuviškus lazerius renkasi NASA, CERN ir kitos pasaulyje žinomos kompanijos, tokios kaip IBM, Hitachi, Toyota, Mitsubishi. Net 90 iš 100 geriausių pasaulio universitetų šiuo metu naudoja lietuviškus lazerius ir jų sistemas. Lazerių ir kita dirbtinė šviesa gali būti naudojama ne tik pramonėje, bet ir pramogoms. Naudojant šviesą galima sustiprinti įspūdį pramoginiuose renginiuose, architektūroje, interjero apšvietime. Elektros lemputė laikoma vienu didžiausių visų laikų žmogaus išradimų. Elektros prietaisų šviesa gali būti labai naudinga. Apšviestose gatvėse jaučiame saugiau, o apšviesti namai tampa jaukus. Tačiau kaip ir visko, per didelis naudojimas gali atnešti neigiamų pasekmių. Šviesos tarša – tai per didelis arba netinkamas lauko dirbtinės šviesos naudojimas, kuris turi įtakos žmonių sveikatai, laukiniai gamtai ir mūsų gebėjimui stebėti žvaigždes ir kitus dangaus objektus. Šviesos tarša yra pasaulinė problema. Supratome, kas yra šviesa ir kuo jis svarbi mums visiems ir kiekvienam iš mūsų atskirai. Per šviesą pažįstame pasaulį. Dėl šviesos egzistuoja gyvybė Žemėje. Ne tik ore, bet ir vandenyje. Dėl šviesos matome pasaulį ir orientuojamės aplinkoje. Šviesa svarbi informacijai perduoti. Akcentuodami gyvenimo darną ir tvarumą, nepamirškime ir šviesos taršos. Suprantame, kad visas mūsų pašnekesys yra tik mokslinis džiazas apie šviesą. Tai šviesa iš tikrųjų yra jėga, kurią reikia suprasti ir gerbti. Iki kitų pasimatymų.